Pirmas sakinys. Dialogai apie literatūrą. Ankstyvo ryto natiurmortas su pirmaisiais troleibusais, vežančiais kasininkės ne pas princus, bet pas princepsus, ištariančius Maksimas. Jei kasininka tapyti šių merginų rankas, turi suprasti, kad jas tapant būtina iš vienos pusės vaizduoti jas kaip pužmogės, nes tikri žmonės nesileistų taip išnaudojami su keliom dešimtim hidros čiuptuvų rankų vietoje. Antra vertus, jas tiesiog būtina tapyti kaip pusdeivės, nesutalpinti galvoje tiek šifrų ir kitokių skaičiukų, kaip iškinantis viską iš eilės giraitės medžiotojai, pritrukdami laiko kelią audrą, sugeba tik kokia Artemidė su lanku prie šono. Jokių artimųjų iš Dzeuso būrelio arti ir nėra. Jei pasiteirautum jų vardų lotynų kalba, kas trečia pasirodytų esanti diena, linkstanti iš nuovargio, bet baudžianti tave už tai, kad jos valdose sumedžioji strutį, briedį arba tinklą, eliu, ištraukiai šamą ar upėt akį. Nors dabar dar neneršto metas, bet kiekviena deivė tiesiog įnirštų, matydama tokius nelygius mainus, išgabenama iš giraitės jos numylėtinį, užnuplasnojusi į geležinį stalčiuką, abejotinos vertės, net neaukojama dievams, pop eriuka. Eilėraštis, kurį ką tik girdėjote, vadinasi Natiurmortas su Diana. Jį perskaitė autorė Tautvyda Marcinkevičiūtė. Tai archyvinis prieš dešimtmetį LRT radijoje darytas įrašas, kuomet pasirodė poetės knyga Greitaeigis laiko liftas. Ką tik skambėjęs eilėraštis šioje knygoje yra pats pirmas, o čia pirmas sakinys su Tomu Vaiseta ir Mindaugu Nastaravičiumi. Sveiki. O mūsų šios dienos pašnekovė ir yra šito eilėraščio autorė, poetė, vertėja Tautvyda Marcinkevičiūtė. Su ja tiesa kalbamės ne studijoje, kaip paprastai būna mūsų pašnekesiai pirmam sakinyje, bet atvažiavome pas Tautvydą į svečius į Kauną ir sėdime kavinėje. Už lango matau muzikinį teatrą, garsųjį sodelį Kauno ir taip pat, aišku, paskaitome pačią pašnekovę Tautvydą Marcinkevičiūtę. Sveiki. Labadiena. Pradėkime pirmiausia nuo vietos. Mes paprašėme jūsų, kad pasiūlytumėte mums susitikimo vietą ir kad jinai būtų ne jūsų namuose, o jums įprastoje, natūralioje, jums svarbioje vietoje. Kodėl jūs pasiūlėte šitą restoraną Miesto sodas? Visų pirma, aš čia dažniausiai būnu. Čia mūsų su Gintaru mėgstama vieta. Kartais pasitaiko taip, kad čia būna ir šeimos šventės, kada susirinka visa šeima švęsti kieno nors gimtadienio. O gimtadieniai būna įvairiais metų laikais. Du žiemą, tai mano dukros ir sūnaus, du vasarą, tai mano ir Gintaro, ir vienas rudenį žentų. Pavasarį nei vieną. Pavasarį neišeina. Tautvyda, laidos pačioje pradžioje nuskambėjo jūsų eilėraštis, kaip ir Mindaugas sakė, jau prieš dešimtmetį sukurtas. Įdomu būtų pirmiausia jūsų paklausti, kiek jūs galvojate apie eilėraščius, kuriuos esate parašęs jau gerokai seniau. Nes jūs dabar vis dar rašote, nemažai rašote, publikuojate, galima jūs surasti, dabar jau internete, spaudoje jūsų kūrybos tikrai galima rasti. Bet kiek jūs galvojate apie tuos ankstesnius, senesnius eilėraščius? Ar jums jau atrodo, kad kodėl Mindaugas pasirinko šitą eilėraštį, kodėl ne ką nors, kas būtų visiškai šviežia nauja? Čia man tikrai naujiena, kad jūs pasirinko šitą eilėraštį, nes aš kažkaip jį net esu užmiršus. Atsimenu, kad jisai pradėjo mano knygą Greitaeigis laiko liftas. Tai čia aš jį rašiau tada, kada buvau Maksimos parduotuvėje, kurioje dažniausiai ir lankausi, ir ten pamačiau prie konvejerio pardavėjos rankas. Ir man tokį įspūdį padarė, kad aš kiekvieną kartą dabar jas žiūrėdama galvoju, kaip sunkiai jos turi dirbti ir kaip sunkiai viskas joms atsieina.
Tai šitas eilėraštis būtent iš tos serijos, kada aš kažkaip remiuosi realiais išgyvenimais. Greitaigi laiko liftą mes pasirinkome, galvodami ir apie temą, kurią siūlėme jums susitikimui. Pasiūlėme jums pasikalbėti apie gyvenimo poeziją ir gyvenimo prozą ir jos kontekstus, jeigu taip galima sakyti. Norėtume su jumis šiandien pasikalbėti apie tuos kontekstus, kurie į jūsų poeziją ateina iš žmonių, idėjų, literatūros, iš jūsų kaip vertėjos patirties ir apie tuos kontekstus, kuriuos užgyvenote gyvendama kaip žmogus, dirbdama pačius įvairiausius darbus, gyvendama šeimoje, turėdama santykį su poetu Gintaru Patacku, apie kurį ir užsiminėte atsakydama į pirmąjį klausimą. Tai štai dėl to tas greitaeigis laiko liftas, tikintis, kad šiandien jisai šiek tiek sulėtės ir mes galėsime lėtaeigiu laiko liftu atsigręžti į būtąjį laiką ir pasikalbėti apie jūsų gyvenimą ir apie jūsų kūrybą. Tautvydai, jūsų poezija tikrai, kai skaitai ne vieną eilėraštį, ne du eilėraščius, jauti, kad jie yra labai socialūs, bet ne tokia sociologizuojančia prasme socialūs, bet toks sutarė įspūdis, kad socialumas atsiranda per labai asmeninį santykį ar asmeninį stebėjimą, ta prasme, kad, taip reikėtų turbūt apsisaugant sakyti, jūsų lyrinis aš tarsi neturi, išėjus į viešumą, išėjus į socialinį gyvenimą, tarsi neturi tokio apsauginio skydo nuo to socialinio gyvenimo. Ir labai jautriai reaguoja į tai, su kuo susiduria kasdienybėje, nuo Maksimos kasininkių iki kokios nors ten kitos personažės ar personažo. Visai taip labai jautriai reaguojate į tą pasaulį, kuris jūs supa. Ar jūs sutiktumėt su tokiu vertinimu? Taip, nes aš galvoju, viskas prasideda nuo asmeninio pojūčio. Mes negalime rašyti kaip nors kitaip, negu mes nesame patys. O patys mes esame su visa savo gyvenimo patirtimi, su kasdieniais įvykiais, su tais dalykais, kas mus nuolat supa. Ir aš manau, kad žmogus negali būti niekaip kažkaip toliau nuo pasaulio, kuriame jisai gyvena. Nuo jo šiandienos, nuo jo praeities, nuo jo būsimo laiko, bet visada jis turi remtis į save patį, nes kas kitas gali pasakyti, jeigu ne tu pats. Tavo žodžiai, tavo pojūčiai, tavo visa aura. Bet daugam poezijos ir skaitimas, ir rašymas dažnai yra tokia, na, ir priebėga, pasislėpimas, bet jūs, kai skaitai jūsų eilėraščius, atrodo, kad jūs kaip tik sakote tarsi, kad neįmanoma nuo to pabėgti. Tiesiog neįmanoma nuo to gyvenimo pabėgti. Na, manau, kad tikrai neįmanoma nuo gyvenimo pabėgti. Mes gyvename ir gyvenimas gyvena mus, ir mes esame vienas, du viename. Taigi gyvenimas yra svarbiausia, kas mums gali atsitikti, nes be jo niekas ir neatsitiks. Tęsiant apie tą gyvenimą ir bandant priartėti prie jūsų biografijos, gal užduosiu ir tokį labai bendrą klausimą, bet manau, kad jisai toks gana universalus ir apie tai galima kalbėtis ne tik su kuriančiu, bet ir su visais kitais žmonėmis. Kaip dažnai jums kildavo, dabar gal jau nebekyla, bet kildavo klausimas, ir kiek jisai sukeldavo jums įtampos, kad aš gyvenu ne tą gyvenimą, kad vaikštau ne tais keliais, skaitau ne tas knygas, ne taip žiūriu į praeivius, ne tokia mano kalba, ne tie mano darbai. Viena vertus, aš prisimu visus gyvenimo iššūkius, kurie priklauso man ir kurie atitenka man. Bet jaunystėje aš visiškai galvojau, kad gyvenimas yra visiškai kitoks. Ir kai vieną kartą aš susidūriau į Nemuno redakciją, nuėjusi ir nunešusi savo pirmosius eilėraščius su poetu Robertu Keturakiu, mane labai nustebino, kad kitą dieną aš pašto dėžutėje radau laišką su jo būsimuoju tarytum manęs nurodymu, kad rašykite daug, suspėkite parašyti tai, ko nesuspėja daugelis, įsibarstė kasdienybėje, tuštumoje ir tame laike, kuris gali jau nebebūti. Ir tai man padarė labai tokį didelį įspūdį. Ir aš dabar iki šiol atsimenu tą tokią prarają tarp to, ką apie gyvenimą mąsčiau jaunystėje
ir susidūrusi su tais pirmaisiais tarytum mano įspėjimais. Ir vėliau, aišku, aš pagalvodavau, kad aš gyvenu visai ne savo gyvenimą, kad tarytum kažkas gyvena už mane, kad aš tarytum mastau visiškai nepriimtinas mintis, bet tos mintis vis dėlto būdavo reta, nes aš visada stengdavau remtis į save pačią. Ir nuo to suprantu, kad kada gyvenimas padaugino jau savo išteklius, kai patirtis jau pasidarė didesnė negu kažkada, aš suprantu, kad noriu gyventi vis dėlto savo kailyje ir matyti savo pačios akimis. Jeigu tai nėra per daug intimus klausimas, kada mažu tai vyksta, ar tai bus su kokiam nors, tarkim, konkrečiom situacijom, konkrečiais įvykiais, ar čia apskritai buvo lūžis, sąmoningumo apsisprendimo? Tada, kada apie šį įvykį aš pasakojau, tai buvo toksai kažkoks naujas gyvenimo tarpsnis, kada aš pradėjau rašyti jau daugiau ir tarytum pasukau rašytojos keliu. Jeigu taip galima sakyti, save vadinti rašytoje, nes niekas iki galo negali šito, sakyčiau, pasakyti, nebent jokais. Na ir šitie dalykai dabar yra tokie natūralūs ir man daugiau tokie nebekyla jau klausimai. Arba jie kyla labai retai įvairiais gyvenimo tokiais lūžiniais atvejais, kada atrodo, kad tu norėtum gyventi kitaip, negu gyveni iki šiol. Jūsų specialybė yra anglų kalbos ir literatūros dėstytoja. Apie anglų kalbą gal ir jos įtaką jūsų gyvenime ir jūsų kūryboje, vertimų turiuomenį įtaką, kaip tai atsiskleidžia ir jūsų poezijoje. Gal dar paklausime atskirai, bet dabar apie tą anglistiką ir apie jūsų pasirinkimą eiti ne dėstytojos keliu, bet įsidarbinti gide. Man atrodo, jūs iš karto po studijų tapote gide ir įsidarbinote turizmo agentūroje. Kaip prisimenate tą laiką save po studijų gerai mokančią anglų kalbą ir pasirenkančią ne universiteto auditoriją, o užsienio turistus? Visų pirma, buvimas gide, tai man daug davė ir man be galo yra įdomi ir reikalinga šita gidės patirtis. Nes būdama gide, aš ne tik susitikdavau su įvairiais žmonėmis, kurie turtino mano gyvenimo patyrimą, kurie visada prisidėdavo ir kažką pasakydavo naują. Bet aš tarytum pažinau ne tik tokį skerspjūvį gyvenimo, bet ir jo platumas, nes į Kauną atvažiuodavo ekskursijos iš visos plačiosios sąjungos, atveždavo per Vilnių, atveždavo ir užsienio turistų, kuriems vesdavo ekskursijas. Būdavo įdomi ta patirtis dar ir tuo, kad susidurdavo su įvairiais žmonėmis ir dar būdavo toks dalykas, kad kartą į ketvirtį mes galėdavom pasirinkti kelionę po Sovietų sąjungą į bet kokį miestą. Tada aš apkeliavau Armeniją, Gruziją, Moldaviją, Latviją, Estiją, Kareliją. Daug kartų būdavo Odesoj, Maskvoj, kitose miestuose. Ir aišku, šitas buvo labai įdomu. Pasitaikydavo ir tokių kurioziškų atvejų. Aš nebūdavau labai tokia, kaip čia pasakius, labai teisinga gydė. Nes vieną kartą į kelionę į Gruziją pasiėmiau ir savo būsimą gyvenimo bendrą kelionį poetą Gintarą Patacką. Ir reikalas tas, kad į ten aš jį nuskraidinau lėktuvu, o grįžtant niekaip negalėjau jam gauti bileto lėktuvu kartu su grupe. Ir jis turėjo iš Gruzijos per visą Sovietų sąjungą belstis traukiniu, prikepintame pietų vagone su trečios klasės bilietu, trečioj lentynoje, kai kiekvienoje stotelėje įlipdavo žmonės ir
trukdydavo savo ryšuliais. Vienu žodžiu, tai jam buvo labai įdomi, įspūdinga kelionė, bet jis neatsižadėjo tolimesnių kelionių su manimi ir mes apkeliavome gana daug pasaulio kartu. Aišku, šiek tiek geresnėmis sąlygomis negu tada. Ant mūsų stalo yra pluoštas jūsų naujų eilėraščių ir štai matau eilėraščio pavadinimą Gidė. Štai toks atsitiktinumas. Gal jūs galėtumėte jį perskaityti? Aš dabar apskritai kompiuteryje turiu gana daug eilėraščių, iš kurių susidarytų bent kelios knygos. Ir šitas eilėraštis sudarys būsimosios mano knygos, jeigu tokia išleisiu, vieną iš 50 eilėraščių, nes aš tą knygą taip ir turiu omenyje pavadinusi 50 profesijų. Tai yra 50 profesijų, kurias aš apibūdinu ir viena iš jų tai yra gidė. Daug metų jau darbuojuosi biure kelionių ir ekskursijų. Aš gidė. Dėkingi man turistai šiam bare, nuo propagandos melo išsigydę. Esu srityšioj profesionali, nes paslapčių jis savyje daug slepia. Joje tu prakaituoji ir šali, ir purtai namuose apsiausta šlapia. Jei pagalvojote, jog vest bet kas ekskursijas galėtų, prieštarausiu. Objektą rodant, ne bet kaip rankas kelt reiks, ne vien žinias paberti gausiai. Atvežę grupę svetimų šalių, jų gidai informacijos paskaitę, tiek paisto apie mus, kad lyg peiliu mane jau veria tos jų pasakaitės. Piliską trakų, nelietuvių jau. Turistai perdos netautiečiam savo, jų gidas sakius, jį aš nuvijau, esą plisetskai mes ją pardavę. Todėl pasvirusi net skulptūra mūsiškio Gedimino kunigaikščio, kad kaip seniau lietuviai tebėra, tikri girtuokliai, ne vien tas, kur aikštėj. O karaimai, sentikių tauta, į trakus atkeliavusi iš Sibiro ir šitaip dozė mirtinom vis tą arba na jokelį piktą įberę, laities apie kraštą mūsų žinos. Tam mokomės ir niekad nemeluojam, kolegos nematys manęs liūdnos, juokaujame tarpusavį, kad lojam, taip peršaldami gerklę nuolatos, patemdami stygas lyg dainininkai. Bet pamatykit, kaip iš grupės tos klausyt turistai įdėmiau ininką. Nes būdama šalies patriotu, jie atitinkamai reprezentuoti turi, kad grįžti dar kitų metų, norėtų jie skubėdami įstoti. Ir jei prašys vėl tavo paslaugų, geresnio atlygio net ir nereikia. Vos kojas tu velki, tačiau smagu, neveltui pelnai savo duonos riekia. Kad darbas šis sunkus, pasitaisau. Konfucijų tai perfrazuoju irgi. Aš darbą mylimą radau jau savo, kad ne dienos man nebetektų dirbti. Dabar noris man jums vienu metu užduoti ir istorinį literatūrinį klausimą ir vis klausydamas jūsų galvau, kurį reiktų užduoti, bet vis dėlto laida literatūrinė, tai pirmą bent jau užduosiu literatūrinį klausimą. Ar anksčiau gidės patirtis kažkaip atsispindėdavo jūsų kūryboje ir kodėl dabar grįžtate ir prie gidės ir prie kitų likusių 49 profesijų? Atsispindėjo ir anksčiau, nes aš parašiau eilėraštį ekskursijo, už kurį man buvo paskirta Nemuno premija. Ir ten labai aštriai jaučiau kiekvieną kartą susidūrusi
su turistų požiūriu į devintą fortą, kai veždavo aš juos ten ir turėdavau pasakoti jiems apie to metinį devintą fortą, kur vykdavo baisios žudynės. Ir turistai visą laiką dauguma elgdavosi, na, aš suprantu, kaip ir įpratę turistai, kad darytum nejausdami vietos, garsiai šūkauja. Tai buvo tokia įspūdinga patirtis, kad aš kalbėdama apie devintą fortą ir turistų santykį su jais, jausdama visą šitą tą pritvinkusią atmosferą, turėjau būtinai ją išsakyti savo pirmąją, ko gero, tuo metinę poemą ekskursijo. Eks tai reiškia iš kursijo, iš kursų. Tai kad atspindėtų pavadinimas ekskursinį, kaip aš darytum šiek tiek išėjusi iš ekskursijų vadovės kurso, jaučiu visą šitą tokį žmogišką įbuvimą devintajame forte. Šiandien pirmame sakinyje poetė vertėja Tautvyda Marcinkevičiūtė, o mūsų su Tomu ne Vilniuje, ne radio studijoje, o Kaune, Laisvės alėjoje, restorane Miesto sodas. Tautvyda, jeigu galima, toliau žvelgianti jūsų biografiją ir kaip jinai atsispindi jūsų kūryboje, reikėtų pasakyti ir priminti radio klausytojams, kad esate baigusi anglų dėstytojos specialybę ir tos anglų kalbos natūralu ir kaip gidė, tai buvo jūsų kasdienybė, nes turistai atvykdavo iš visur. Bet kada nusprendėte, kad reikia sugrįžti prie jos intensyviau ir kaip vertėjai, nes ir jūsų, na, vertimo stalčiuose poezija ir dramaturgija, ar prisimate tą gyvenimo etapą, kuomet nusprendėte galbūt dar labiau pagilinti tas anglų kalbos žinias ir literatūroje būti ne tik kaip rašytoja, bet ir kaip vertėja? Dar studijuodama aš turėjau spetskursą apie Šekspyrą, Šekspyro sonetus. Ir skaitydama juos anglų kalba ir kai ką dar reikėdavo ir išmokti atmintinai, žinoma, aš kaip pradedanti poetė pasvajodavau, kada nors juos išversti. Ir vieną kartą, aišku, jau čia po daugel metų, aš prisėdau prie tų sonetų ir juos išverčiau. Bet pamačiau, kokie jie šleivi, kreivi. Ir pamačiau, kad vis dėlto jie visai ne tokie, kokie jie yra, kokie turi būti, kokie jie skamba man ausise anglų kalba. Ir aš užmečiau juos dar 10 metų. Ir tik tai po 10 metų, jau tada prisėdusi, išverčiau juos gana greitai ir tada pasiūliau naujosios Romuvos vyredaktoriui Andriui Kunickiui. Ir šituos sonetus mes išleidome atskirą knygą. Dabar jinai yra, ko gero, jau tokia vos ne bibliografinė retenybė, nes labai greitai išėjo. Ir aš Šekspyro esu viena iš, kiek čia dabar, iš 3 ar 4 vertėjų. Tuo aš labai džiaugiuosi ir slapta tarytum jaučiu, kad išsipildė viena iš mano tokių jaunystės svajonių. Radio pokalbėse taip gal nėra visai korektiška sakyti, bet prieš pradedant įrašą aš jūs paklausiau apie Silvijos Plath vertimus ir jūs tada man atsakėte, kad Silvija Plath vis dėlto lengviau versti negu Šekspyrą, apie kurį ką tik kalbėjote. Bet vis dėlto man yra įdomu ir aš manau, kad ir klausytojams mūsų vis dėlto yra įdomu ir apie Silvija Plath paklausti. Kodėl jos ėmėtės, nes bent jau man, aš gal nesu didelis poezijos ir skaitovas ir žinovas, bet man skaitant Silvijos Plath, poezija pasako, kad tai yra labai sudėtinga poezija. Ir mane tas nustebino, nes aš ją pažinau iš prozos, iš stiklinio gaupto ir stiklo gaupto, ir man jį pasirodė tokia labai paprastai skaitoma autorė, o poezija pasirodė labai sudėtinga. Ir tada aš pradėjau galvoti apie jūs, kaip tos poezijos vertėja, kad turėjote sudurti tikrai tokiais, na, rimtais iššūkiais. Taip, aišku, jūs anglistė, gerai išmanote anglų kalbą, bet vis dėlto, ar buvo sunku versti ir kodėl apskritai ėmėtės Silvijos Plath vertimų? Na, Silvijos Plath vertimo aš ėmiausi dar tada, kai ėjo toksai almanachas Atodangos, atrodo. Ir tada išverčiau kelis jos eilėraščius, nes ėmiausi aš jos būtent tada, kada
išgyvenau tokį sudėtingą gyvenimo periodą. Ir mūsų tas, mano tas visa situacija, man atrodė tokia gana labai panaši į Livijos Plet. Tuometinį tokį beveik buvimą be išeities. Tada aš rašiau, net parašiau jai skirtus eilėrašius, nes tarytum kalbėdavausi su ją mintimis, nes kažkaip reikėjo į kažką atsiremti, bent jau literatūroje. Norėčiau tokį paskaityti, jeigu jūs nieko prieš tokį eilėraštį. Laiškas Silvija Plet. 1995 gruodžio 1. Mieloji Silvija, rašau tau tokią pat atšiaurę žiemą, kaip tada, kai greitosios pagalbos automobilyje virš tavęs pasilenkė Tanatos ir aš nežinojau, kaip atrodo Eros, būdama tik 8. Už tai dabar esu 8 metais vyresnė už tave ir tam, kad suprasčiau tavo pasitraukimą iš jo beprotiško kazino, ant kurio ruletės užstatomi ne tik pinigai ir šlovė, bet ir nieko neįtariantis gretimame kambaryje mėgantis kūdikiai, apsikabinę pliušinius lėšrūnus, išverčiau tavo eilėrašius. Supratau, jog tu sugebėdavai egzistuoti, jau iš toli žvelgdama į save. Lik šis kasdienis pasaulis te būtų avilys, iš kurios klindantis nesuvokiami lotiniški skiemenis trauktų tave, lik jo savininką Cezarį. Gal gali atsakyti, kodėl ir mane durų girkštelėjimas gretimame kambaryje 7:30 ryto brėkštant sugražina į avilį, į patį bičių spiečių ir aš nebesuprantu šio tarptautinio pokalbio su juodu telefono karstu tarp tavęs ir manęs. Užeidavo man tokios juodos mintis ir aš tarytum išgyvendavau jos visą šitą gyvenimą, nors mūsų tokios situacijos šiek tiek skiriasi. Nebuvau palikta su 2 vaikais, kaip Silvija Plet, berniukų ir mergaitė, bet mūsų šeiminis gyvenimas su Gintaru, kuris taip pat man rodėsi tėdas Hjūzas, man atrodė toksai gana panašus. Sakau, tai buvo sudėtingam tam gyvenimo periode ir aš žinojau, kad po kažkiek laiko dar grįšiu prie Silvijos Plet eilėraščių. Vieną kartą aplankiau savo draugę Londone ir mes vaikščiojom sostinės gatvėmis ir užsukom į knygyną ir aš pamačiau Silvijos Plet rinktinę. Ir tada grįžusi, aš atsisėdau prie jos ir jau įsigyvenusi jos tą situaciją, išverčiau jos eilėrašius. Klausantis, ką kalbate ir turint omeny, kokius autorius ir autorės vertėte, akivaizdu, kad imatės tik tai tų vertimų, kurie jums asmeniškai kaip žmogui svarbus, įdomus, kaip kad ir Šekspyras, kurį norėjote išversti dar būdama studentė. Tiesiog susbrendote tam ir kaip poetė, ir kaip žmogus. Bet vis dėlto jūs pasirinkote ne aktyvų vertėjos kelią. Tokių biografijų yra gana daug. Rašantys žmonės aktyviai verčia ir iš to gyvena, bet dirbote dar pačius įvairiausius kitus darbus, jau ir po gidavimo dirbote sekretorė, referentė, administratorė. Kokie keliai jūs atvedė į visas šitas uždaras akcinės bendrovės, įmonės ir kaip tada jautėtės vat, iš tokios poetinės tikrovės, kasdien eidama į darbą nuo 8 iki 5? Na, aš nedirbo nuo 8 iki 5, nes tada pasirinkau pusę etato. Tai išdirbdavau 4 valandas.
Bet aišku, tas šitas gyvenimo tarpsnis man buvo toksai nedėkingas, nes neįdomus visiškai. Bet jau po šito darbo referente klotyje, kur buvo prekiaujama nekilnojamų turtų, paskui darbo kitoje organizacijoje, kur buvo pašto ir kurjerio paslaugos. Nu, žodžiu, tas darbas man visiškai buvo toks neįdomus ir nepaliko tokio gilesnio įspūdžio. Tai dabar aš apie jį kokiu nors asmeniniu tokiu dalyku įdomiu, kurie kažkaip būtų man įstrigę, ko gero ir neturiu. Bet po to jau 90-ais metais mums su Gintaru pasitaikė keliauti į Jungtinės valstijas santaros šviesos suvažiavimo kvietimu. Ir tas visas buvimas, mes, kai aerouoste mus pasitiko rašytojas Kazys Almenas ir iš karto nuvežė į savo namus, kur vakare susirinko tokia šviesuomenė, kaip mano tuo metu dar tik tai skaitytas priešokiais Alfonsas Nyka Niliūnas, atvažiavo Rimvydas Šilbajoris. Ir nors Nyka Niliūnas per visą vakarienę beveik neištarė ne žodžio, tik tai kelis tokius mandagius žodžius, bet po to jis mane pasivedėjo į šoną ir pradėjo egzaminuoti iš rusų literatūros. Ir atsimenu jo tokį klausimą, tokį gana suktą klausimą. Kokia Achmatova jums labiausiai patinka? Ankstyvoji ar vėlyvoji? Na, aš tada jauna poetė pagalvojau, kad nors man ir patinka Achmatova ankstyvoji, bet kadangi turėdama gyvenimo patirties, ko gero, ir aš pati parašyčiau geriau negu tada rašiau, galvojau, kad Achmatova vis dėlto vėlyvoji, ko gero, įdomesnė. Ir pasakiau, kad man patinka vėlyvoji. Sunku buvo labai suprasti Alfonso Nykos Niliūną tokį mano požiūrį, bet gal tada, man atrodo, egzaminu ir nesusimoviau, gal kažkaip ir įsisukau. Dar norėčiau tada perskaityti eilėraštį, kaip tik būtent šitą temą. Greitaigio laiko lifto. Taip, iš greitaigio laiko lifto. Va, saulėlėdis be lietuvių Nykos valso. Nykus būtų saulėlėdis be Nykos lietuvių poezijos valsčiuje. Niekas nešoktų ten valso ir kitų balinių šokių, jei ne Merilendo valstijoje prieš 17 metų mane ugningam pasadobliui nebūtų iškvietęs į puotos liūną neįklimstantis Nyka Niliūnas. Jis toks eruditas, kad nejučia žvilčiau jo frako kišenes, ar jos neišsipūtusios nuo šperų. Tik Atlantas gali išskalauti tiek putų, tiek poetų pavardžių, kiek mini Nyka. Ar jums labiau patinka ankstyvoji ar vėlyvoji Achmatova? Tai slidus klausimas man, jaunai poetei, iš ką tik subirėjusios Sovietų Sąjungos. Ir nors man labiau imponuoja jaunutė Achmatova, aš pati noriu gyventi ilgai, tikėdama ne pasauliu, bet pasaka. Todėl lik poezijos vėlę išsikviečiu tarp mūsų atsistojusią ir jau nebegalinčia šaukti vėlyvąją Achmatovą, paskui Aitmatovą ir dar kažką vėl įmatomą po post mirties. Nesu Nyka Niliūnas, bet užduosiu jums irgi slidų klausimą. O kuri tautvydą Marcinkevičiūtė jums labiau patinka? Ankstyvoji, vidurnioji ir vėlyvoji? Tai slidus klausimas, bet kadangi jaunystėje labiau remdavausi jausmais, bet
man atrodo, jų nepritrūkstų ir dabartinėje poezijoje, nes vis dėlto niekur nuo savęs nedingsiu. Ir jaučiu taip, kaip jaučiu dabar, turėdama jau ir gyvenimo patirtį, ir tiesa, ne tokius aštrius jausmus, bet vis dėlto jaučiu taip, kaip jaučiu tik tai aš ir niekas kitas. Taigi, man atrodo, kad aš dabar esu savo įdomesnė, nors tada eilėrašiai man atrodė rašėsi visiškai kitaip. Ir visiškai dabar sutinku su savim tariančia niekai neliūnai, kad man labiau patinka vėlyvoji Achmatova, nes ko gero man dabar, kaip rašau, yra artimiau ir kadangi išlaikau poetinę formą, tai man kažkaip atrodo šiek tiek priartėjus prie meistrės. Ir pabaigai grįžtant prie to Roberto Keturakio laiškelio jums, kuriame buvo siūloma, kviečiama nepasiduoti tam kasdienybės triukšmui, laiko nebuvimui ir surasti laiko parašyti tai, ko kiti nespėja, negali, nesugeba. Ir turbūt jaunystėje normalu, ir mes su Tomu apie tai šnekamės, atrodo, reikia išsiplėšti tą laiką kūrybai, išsiplėšti iš šeimos, iš darbų ir kažkaip atrasti, jeigu nori rašyti, atrasti galimybių tam norui kažkaip išsipildyti. Nors turbūt, jeigu iš tiesų nori rašyti, tai tos aplinkybės kažkaip gal susidėlioja ir pačios savaime. Kaip jums šiandien atrodo tas Keturakio palinkėjimas ar stumtelėjimas jūs, kuomet tarsi su niekuo nebereikia kovoti dėl kūrybos laiko, kai visas laikas yra jūsų ir jūsų kūrybos? Kokie yra tie šiandieniniai jūsų kontekstai, mąstant ne apie būtąjį, o apie esamąjį laiką? Vis dėlto net ir dabar aš pritrūkstu laiko, nes aš turiu tokį su sūnumi kūrusi versliuką ir mes šitą vis dėlto su juo darbuojamės nekilnojamėme turte, tai to laiko man nėra niekados per daug, bet poezijai visada aš tą laiką išsiplėšiu ir kadangi Keturakis mane kai ko dar ir daugiau išmokė ir aš laikau į savo krikštatėvių, nes aš iš jo pasisavinau vieną tokį dalyką, kaip keltis 5 valandą ryto. Tai aš dabar keliuosi 5 valandą ryto ir nors ne visada ten sėdu prie kūrybos, bet sudėlioju dienotvarkę taip, kad suspėčiau ir bent jau tą dieną negriauštų sąžinį. Tautvyda, mes dėkojame Jums už pokalbį, kad susitikote su mumis pasikalbėti Kaune. Tai buvo poetė vertėja Tautvyda Marcinkevičiūtė, su kuria štai per šias 40 minučių atrodo palietėme tiek daug ir kasdienybės, ir Jūsų kūrybos, ir Jums kaip žmogui svarbių erdvių. Mudviem su Tomu buvo tikrai labai įdomu. Ačiū, kad su mumis susitikote šitame restorane. Bet laida dar nesibaigė. Kažkaip taip jau išėjo, kad labiausiai šiandien per pokalbį minėjome greitaeigį laiko liftą jūsų eilėraščių rinkinį. Nieko nesitardami, aš ir paskutiniam sakiniui pasirinkau eilėraštį būtent iš šios knygos. Pats eilėraštis vadinasi Nemirtingumo piliulė, parašytas 2007 metais. Neturiu jokio racionalaus pagrindimo, kodėl būtent šito eilėraščio paskutinis posmas skambės, bet man pasirodė, kad tai yra tokia mūsų šiuolaikinio gyvenimo savotiška metonimija. Viešpatie, kiek daug šiame pasaulyje nereikalingų daiktų, vardan kurių taip sunkiai klystame. Čia buvo pirmas sakinys, šiandien kalbėjome su poete vertėja Tautvyda Marcinkevičiūtė, Mindaugas Nastaravičius ir Tomas Vaiseta. Ačiū visiems už pokalbį. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Pirmas sakinys. Dialogai apie literatūrą.